pasirodė knyga apie vidugirius. Punsko Aušros leidykloje pasirodė vidugirių monografija. Joje pristatoma kaimo istorija, švietimas, kultūra, aprašomi gyventojai. Labą dieną, šiandien kalbame su Vytautu Liškausku apie vidugirių monografiją, tiksliau joje išleista istorinė dalį, kurios autorius yra pats Vytautas. Pakalbėkim apie istoriją, istorinę dalį. Kiek laiko skyrėt šiai daliai paruošti? Sunku pasakyti, dėl to, kad su pertraukom, nes pirmiausia, tai vakarais reikėjo paskaityti tai, kas buvo surinkta, nes aš rinkau kažkur ir prieš 30 metų, kai rašiau ir magisterinius darbus apie mūsų Punsko parapiją. Tas laikotarpis mūsų buvo tai 1795-1815, tokį aš laikotarpį buvo pasirinkęs ir kas man teko į rankas, tą buvau užsirašęs iš archyvų, bet ir paskui ieškojau tas, kas jau rašyta ir nebūtinai tik tais apie pačius vidugirius kaip vidugirius, bet apie istorinę aplinką, ekonominę aplinką, mūsų šito krašto viso aplamai. Žinoma, atsiminimai, tai čia labai daug man padėjo Juozo Vainos prisiminimai vidugirai 1920, atrodo, kažkas tokio panašaus buvo. Na ir viską reikėjo sugretinti, paskui papildyti archyvais arba paremti archyvais. Archyvinių medžiagų apie kaimus iš viso yra nelabai daug. Spėliojimų nenorisi rašyti. Gal kai kur ir yra tokios išvados asmeninės padarytos, kaip ir pasiremta, pavyzdžiui, pačio pavadinimo vidugirių ir kaip būdavo Lietuvoje su vidugirių kaimais, nes keturi yra. Ir pavyzdžiui, kaip čia sako, dažnai būdavo nuo pavardžių, bet man atrodo, kad net ir daugumoje pavardės, kurios buvo suteikiamos, sukurtos daug vėliau, negu tos vietovės atsirado. Tai negalėjo būti, kad iš pavardės, pavyzdžiui, vidugirių konkrečiai pavadinimas, nes vidugirai dar anksčiau žinomi, negu pavardės buvo kurtos. Tai tas pats ir tos žinios reikėjo patikrinti, kad jo gailą medžiodamas ten jis slepiasi. Nu, tokio fakto sunku buvo, bet visi pažymėjau, nes buvo tuose, kai kuriuose medžiagose buvo užrašyta, kieno taip sugalvota, nes, pavyzdžiui, kaip kas remiasi Wikipedia, tai irgi mes matom, kad būna daug kas, nu, nepatikslintų žinių, tai taip, kad irgi iki pabaigos negalima. Nu, ir žinoma, tas visas aspektas, kad, kuris lietė, pavyzdžiui, netgum ir tą laikotarpį, kai ispanų gripas čia keliavo ir kai buvo tas mirtingumas, ir aš žinau, kad mano prosenelis mirė rudenį 18 metais, bet tada iki mūsų krašto, ne iki pabaigos, tai buvo, kad atėjęs, nes aš žiūrėjau, kaip Europoje ėjo ispanų tas gripas, po pirmo karo pasaulinio ir jis atėjo truputį vėliau į Lenkiją, negu, pavyzdžiui, Prancūzijoje jis pasirodė ar kažkur kitur, ar Jungtinės Amerikos valstijose netgi. Tai vienu žodžiu, šituos dalykus reikėjo atskirti ir pažiūrėjau, kad, pavyzdžiui, nu, tuo metu, 18 metų pabaigoje, tik 4 mirtys, bet. Bet visą dalyką tas bet, nepatvirtinta, nes medikai nepatvirtino ir viskas. Galėjo kartais arčiau, nes jeigu kas tai reiškia, jeigu mano prosinėlis mirė 18 metais ir už 2 savaičių mirė jo uošvė, su kuria gyveno kartu ir tuose pačiuose namuose. Tai kažką tai galėjo reikšti. Nu, ir visur rašo karšlygė, ar kokliušis, nes kažkas kito, nes negumbas. Nes gumbas tai dar ką kita reiškia. Tai va tokių dalykų reikėjo pažiūrėti. Nu, ir tos tie leidiniai, kurie buvo išleisti anksčiau, tai vėl Terreit Vizendorum galima buvo labai daug kur pasinaudoti. Na ir taip susikūrė. Ar tenais viskas parašyta, man atrodo, kad dar ne viskas. Dėl pačių vidugirų, tos istorijos bendros. Nes pokaro metuose yra daug informacijos, bet pavyzdžiui, jeigu kalbam apie pokaro metus, tai irgi čia yra svarbu dar pasižiūrėti kitus archyvus. Tai IPN reikėtų irgi pasižiūrėti dėl to, kad tuo laiku, kai
ta liaudės milicija darė tvarkas ir, ir pana Parancevičių nušovė, mano senelį sumušė. Reikėtų pažiūrėti dar tuose archyvuose. Gal čia kartais ne apie pačius Vidugirius tas laikotarpis ar to laikotarpio kažkokia dalis ištirti ir aprašyti jį pats pokaris visam šitam krašte. Seinų, Suvalkų, Punsko krašte šitas dalykas reikėtų irgi aprašyti. Galima buvo irgi pasigilinti daugiau dar šaltinių, bet vis tiek žinom, kad ta apimtis, kadangi buvome mes keli autorai, tai ta apimtis nebuvo tokia, vis tiek kažkiek tai ribota pagal mane. Dėl pačio visos knygos, tai aš labai dėkingas tiems, kurie irgi kūrė, bet ypač va, sėdi prie manęs Vidugirokė, kuri, aš kaip suprantu, gavo tekstus, o ypač iš manęs tekstą, kuris kartais gali būti ir chaotiškas, nes tai būna kai kada, nes šimtas minčių, o viena ranka rašymui. Gal ir klaidų buvo ir visokių kitokių, ypač stilistiką aš kalbu. Taip, kad aš labai laimingas iš visų autorių ir man atrodo, kad viena į šitą knygą, kai aš skaitau monografijas iš viso bendrai, tai jį yra panašiau į monografiją. Daug kur remtasi ir tais faktais, ir pasakojimas, ir viskas, bet tas grinai iš to visko atsispindi Vidugirių istoriją. Man taip atrodo. Yra daug mūsų knygų išleistų, nes kiekvienas kaimas, Aušros išleistų apie kaimus, labai autoriai daug darbo įdėjo ir labai aš džiaugiuosi, nes kiekvienas kaimas yra vertas. Gal kai kur mažiau tos istorinės tokios apybraižos, bet labai žmonės daug darbo įdėjo ir matyt, ir patys autoriai visus tuos kaimus labai myli, iš kurių išėjo ar nebūtinai dabar gyvena, bet tas braižas šokis tokiais yra. Gal mažiau, tai atrodo vienos monografijom, kitos labiau monografijom, bet tikslas yra pasiektas. Nes mes kryžių statom, mediją, pažymim savo istoriją, krašto ir akmenį, bet ir čia reikia. Ir skatintau visus, kurie dar norėtų rašyti ir apie tas savo kaimus, savo vietovės, arba jeigu jau ne, nesugyba, neturi laiko ir visaip galima jau irgi kreiptis medžiagas ir viskas, nes reikėtų mūsų tie kaimai tikrai pažymėti tą istoriją kaimų. Jūs teikiat padėką lygtais man, bet man atrodo, be 5 autorių, kurie darė šį darbą, nebūtų buvę įmanoma parašyti knygos. Nes jeigu ne jūsų rinkta medžiaga, tas įdėtas darbas, paskirtas laisvalaikis, tos knygos tikrai nebūtų buvę. Ne, nu tai aš ir sakiau visiems, bet ypač tau, dėl to, kad tu viskas sukaupi ir viskas. Bet tie autorai, tai aš sakau, ir kitų knygų, ir šitos knygos, tai sakau, ir dalis, pavyzdžiui, Vidugirokų čia yra, ir bet, arba dirbančių Vidugirų mokykloje ir viskas. Tai vienu žodžiu matyt, bet ir iš tų, kaip surašė, kaip surinko tas medžiagas, labai angažavosi šitam, bet ir tie patys žmonės, kurie pateikdavo informacijas, tai taip, kad įdomu.